į ekranus. Štai ir pamatėme, o dabar pasitinkame šiomis gausiomis ovacijomis kitą šio vakaro dalyvį. Numeris 05, Mindaugas Rojus. Ačiū, Laura, už gražią intonaciją. Nu, tamsta daraisi scenoje bravūras avantiūristas. Nejaugi tave taip veikia gerbimo Zitos Kelmickaitės pastabos, pagiros ir dvasinis artumas? Kągi, Mariau, šiandien Zitos nėra, bet tikiuosi, kad dvi žavios moteris mane labai neskalpuos. Tikitės laimėti, manote, kad jums padės profsąjungos? Prašau. Kokios profsąjungos? Jūs priklausot kokiai nors profsąjungai? Darbėnų. Profsąjungai. Tai jie jums padės? Aš tikiuosi. Sutikite, numeris 05, Mindaugas Rojus. Mindaugas šį vakarą atliks Figaro Kavantiną iš Joakino Rosinio operos Sevilijos kirpėjas. Per carità, una volta.
una alla volta, per carità. Figaro, son qua. Figaro, son qua. Figaro qua, Figaro là. Figaro qua, Figaro là. Figaro su, Figaro giù. Figaro su, Figaro giù. Pronto, prontissimo, come le fiamme nella libertà. Delle città, delle città, delle città, delle città, delle città. Apro Figaro, bravo, bravissimo, apro Figaro, bravo, bravissimo, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, non mancherà. La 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 la. Numeris 05, Mindaugas Rojus. Labas vakaras. Daliai Belzaltaitė. Prašau, pradėkime nuo jūsų. A, Mindaugai, aš žinokite, esu pusiaukelėje patampant jūsų fanu. Nes šį kartą buvo didžiausi pliusai. Jūs atsisakėte senovinės antikvarinės butaforijos, visokių lasdų, barzdų ir peisų. Aš dar jums patarčiau atsisakyti iliustravimo ir kai kurių manierizmų. Jums šito nereikia, bet aš jau esu pusiaukelėje. Ačiū. Dėkojame jums. Ką mano Juozas Statkevičius? Aš nieko nenoriu pasakyti apie jūs kažko tai blogai, bet jums nebūtina taip persidavinėti, nesistenkit, vis tiek plos jums. Jūs padarysit gerai, nebūtina taip nusirenginėti visai. Supratot, kurią prasme. Nu, vat ir viskas. Dėkojame Juozui Statkevičiui. Sigutė Stonytė, ką jūs galvojate? Visgi pasistengit kartais išgirsti ir orkestrą ir ne tik tai užsimti savim, nes atsiliekat nuo jo arba per greitai dainuojat, teikitės išgirsti jį. Jūs galvojat, kad šitam greitam kūriny čia viskas taip užsizulins ir niekas nekreips dėmesio, bet profesionaliai reikėtų labai ten pasišvarinti ir ritmo prasme, ir žodžių prasme. Dėkoju. Ačiū ir gyti padėgimai, prašau žodis jums. O aš pastebėjau tokius, man atrodo, net pačiam Mindaugui nelauktus, neplanuotus improvizacinius žaidiminius momentus. Gal kartais, kaip atsakė kolega, jūs buvo jų per daug, bet jie buvo. Ir manau, kad tai yra tikrai didžiulis laimėjimas. Kietam žemaičiui tai yra didžiulis laimėjimas. Labai džiaugiuosi. Ačiū komisijai. Ir Mindaugą norime paklausti, įdomu ar atsakys ar ne, bet tai gal jau kitą laidą nebenusirenginėsi čia scenoje. Ačiū komisijai už pastabas. Neišpėsi iš to žemaičio jokio žodžio. Dėkojame jam, numeris 05, Mindaugas Rojus.